Sveiki, aš esu Mindaugas, Milana Yoga studijos jogos mokytojas ir šiandien noriu jūs pakviesti į šiek tiek tokį stipresnį apšilimą, bent jau aš taip įvadinu savo jogos sekoje, bet visą tai, ką mes veiksime ant kilimėlio, jūs galite daryti kaip atskirą jogos seką viso kūno sustiprinimui. Užtruksime iki 20 minučių viso labo, tai tikrai nepareikalaus iš jūsų didelių laiko investicijų. Seką pradėsime atsiklaupę, pasižiūrėkite, kaip jaučiasi jūsų pėdos, jeigu jas paguldyti ant išorinės pusės yra sudėtinga, tai galite pirštus įremti ir tuomet mes jau sėdmenis klubus leidžiame ant kulnų ir pasistengiame nutupti. Gali būti, kad jūsų keliai yra pakankamai jautrus, tai būtinai suraskite ar tai pagalvėlę, arba tą patį jogos kilimėlį galite sulenkti per pusę ir kelius padėti ant viršaus, kad būtų minkščiau. Įsitaisom patogiai, ištiesinam nugarą, delnus pasukome į dangų, nugara tiesi, akis užmerktos ir kelios akimirkos prieš jogos praktiką. Susitelkti į save, palikti viską, kas buvo iki jogos praktikos ir tai, kas jūsų laukia po jos. Nuteikti kūną laukiančiai fiziniai praktikai. Visi kartu draugė įkvepiam. Per burną iškvepiam, įkvepiam, per burną iškvepiam ir trečią kartą įkvepiam ir per burną iškvepiam. Atmerkiam akis ir perinam ant visų keturių. Delnai po pėtimis, pirštai platus. Įsitaisom patogiai, nugara neutralioje pozicijoje. Pėdas paguldome ant kilimėlio. Galime šiek tiek pasisveikinti su savo jogos kilimėliu, lengvai patapšnodami per jį. Įsitaisom, pasistengime, kad mūsų krūtinė nuolatos toltų nuo kilimėlio, iš pečių juostą šiek tiek ištemdami pečių juostą. Ir labai labai lengvai leidžiame klubus link kulnų. Nusileidžiam ir grįžtam atgal į viršų visas keturias. Iškvepiam, leidžiame žemyn, įkvepiam, kylam. Iškvepiam, leidžiame žemyn, įkvepiam, kylam. Iškvepiam, įkvepiam. Visos keturios, neutrali pozicija. Darysim lygiai tą patį, tik šį kartą, kada pakilsime į viršų, mes išnešime kūną į priekį, tam, kad pajustų mūsų riešai didesnę apkrovą ir pradėtų po truputėlį apšilinėti. Iškvepiam, leidžiamės, įkvepiam, kylam, iškvepiam, leidžiamės, įkvepiam, kylam, iškvepiam, leidžiamės, įkvepiam, kylam. Judam. Tempas, aišku, jūsų pasirinktas, bet kadangi jau minėjau, kad aš pat šią seką darau šiek tiek stipresnę, tai ir kur kas aktyviau pradedu judėti. Stengiuosi, kad mano riešai apšiltų. Riešai jogoje yra viena jautriausių vietų ir jeigu jie nespėja apšilti per vieną ar kitą asaną, iš tikrųjų galima juos susižeisti. Todėl skirkite dėmesio ir nepatingėkite juos apšildyti. Sustojam neutrali padėtis, visos keturios. Delnai vis dar išlieka po pėtimis. Mes toliau bandom apšildyti savo riešus ir tuo pačiu klubus, sukdami visą kūną į dešinę pusę. Prasukame į dešinę pusę, išnešame į priekį, pasukame į dešinę ir vėl neutrali pozicija. Į kairę, priekis, dešinė, neutrali pozicija. Keičiam kryptį į kitą pusę. Toks užburtas ratukas. Į vieną pusę, į kitą pusę. Jaučiam, kad riešai turi spaudimo, jokių būdų nespaudžiam tiek, kad skaudėtų, tik tai, kad jaustume apkrovą. Ir po truputėlį gilinam savo ratukus, sukdami į dešinę pusę, leidžiame klubus link kulnų, tai, ką mes jau darėme, pakylame į viršų, leidžiame link kulnų, kylame į viršų. Mano rankos po truputėlį atsipalaiduoja, galiu užmerkti akis ir judėti į vieną pusę. Dabar tokiu būdu aš apšildau ir riešus, ir klubus, ir netgi kelius. Keičiu kryptį, iškvepiu leisdamas į žemyn, įkvepiu išeidamas į priekį, iškvepiu žemyn, dar kartą keičiu kryptį. Ir po dar vieno ratuko, į kairę pusę, dar du.
Du ir dar du į dešinį. Vienas. Ir du. Neutrali pozicija, visos keturios. Rankomis einu į priekį, klubus paliksiu aukštai. Anahata, šunytis. Kakta, krūtinė. Smakras. Kažkur iš tų pozicijų leidžiasi ant kilimėlio. Aišku, mano intencija vidinė yra artinti krūtinės lastą prie kilimėlio, nekompensuojant išeinančiais klubais į priekį. Klubai lieka aukštai. Giliai įkvepiu. Iškvepiu ir visą kūną išvedu į priekį sfinkso pozą. Rankos paguldytos, krūtinės lasta pakelta. Iškvepiu, leidžiu krūtinės lastą žemyn. Rankos po petimis, įkvepiu tokia nedidelė, saugi pirmoji kobra. Iškvepiu, leidžiu krūtinės lastą žemyn, kojų pirštais įsiremiu į takelį, žemyn žiūrinti šuo. Kadangi tai pirmasis žemyn žiūrinti šuo, tai mes lengvai pralankstome savo kojas, ištiesiam dešinę, sulenkiam kairę, pakeičiam kūnas, ar tai būtų rytas ar diena. Praktikos pradžioje šiek tiek būna sustabarėjęs. Tai visam jam mes leidžiame prasitemti taip, kaip kūnas jaučia, norisi pasisukam į kairę, į dešinį, pravaikštam. Galiausiai dešinys kūnas leidžiasi žemyn, dešinė koja visiškai ištiesinta, prie jo prisijungia kairė koja, visiškai išsitiesina ir žemyn žiūrinti šuo. Mūsų intencija vidinė leisti kulnų žemyn, jeigu bėgiojate ar užsiminėjate pan dviračiais, ar kita aktyvia sportinė veikla, dažniausiai pakinkliai strumpėja. Mano atveju yra labai viskas panašiai, tai aš kol kas tik svajoju apie kulnus ant žemės. Stengiuosi juos abudu leisti žemyn ir tokią intenciją žemyn žiūrinčiame šunie išlaikau. Išvedu kūną į aukštą lentą. Aukštoj lentoj, rankos po petimis, klubai nenukritę, nepakelti. Laikau visą kūną, laikau 5, 4, 3, 2, 1. Kelius leidžiu link kilimėlio, bet nepadedu ant žemės. Ir nuo kelių, atsistuminėdamas, išvedu visą kūną į žemyn žiūrintį šunį. Ištiesinu kelius. Išvedu kūną į priekį, aukšta lenta, keliai link tą kelio, žemyn žiūrintį šuo. Aukšta lenta, keliai link tą kelio, žemyn žiūrintį šuo. Aukšta lenta, keliai link tą kelio, žemyn žiūrinti šuo. Jeigu su kvepavimu, tai būtų įkvepiu, pradedu iškvepinėti ir galiausiai viską iškvepiu iki pat galo. Įkvepiu, iškvepiu. Išstumiu iš kūno visą nereikalingą orą. Įkvepiu ir iškvepiu. Ir dar 5. Jeigu pasidaro per sunku, liekame žemyn žiūrinčiame šunyje. Ir paskutinis. Žemyn žiūrinti šuo. Aukšta lenta. Laikau. Klubų nenumetu. Laikau 3, 2, ir vieną. Visus klubus vedu į dešinę pusę ir klubus stengiuosi paliesti grindis. Bet visiškai jų nepaliečiu, palieku kelis milimetrus arba centimetrą iki grindų. Keičiu pusę, keliu, keičiu pusę, keliu. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, Vienas. Niekam nepaslaptis, kad lentos poza yra bene geriausias. Geriausia asana, geriausia poza, tvirtinanti mūsų, atrodytų pilvo presą, bet iš tikrųjų visą centrinę kūno dalį, rankas ir tuo pačiu pečius. Rankos leidžiasi ant dilbių ir aš esu aukštoj lentoj ant dilbių. Klubai pakelti ir taip pat kaip dariau su ištestom alkūnėm, leidžiu klubą į dešinę pusę, grįžtu į kairę, grįžtu į dešinę, grįžtu į kairę, grįžtu. Ir dar 6, 5, 4,
3, 2, 1. Alkūnės sulenktas, jeigu išeina, vienu metu jas atkelsiu ant delnų. Jeigu neišeina, dešinę pastatau, kairę pastatau, grįžtu į žemyn žiūrintį šunį. Aukšta lenta, išvedu kūną į priekį. Čaturanga arba atsispaudimas. Leidžiu kūną žemyn. Aukšta lenta, grįžtu į viršų. Žemyn žiūrintį šuo. Aukšta lenta. Čaturanga. Aukšta lenta. Žemyn žiūrintį šuo. Aukšta lenta. Žema. Aukšta. Žemyn žiūrintį šuo. Kūna šiek tiek galbūt pavargo, mes galime nusipurti dešinę ranką, kairę ranką, šiek tiek pratemti uodegikaulį į viršų labiau ir grįžtu į aukštą lentą. Leidžiuosi į žemą, kobra pakylo, iškvepiu žemyn žiūrintį šuo. Kojomis einu link savo rankų, prieėjęs sulenkiu kelius, ištiesinu nugarą. Ištiesinu kelius, iškvepiu, sulenkiu kelius, atpalaiduoju viršutinę kūno dalį. Iš lėto kylu į viršų, galva pakyla pati paskutinė. Įkvepiu, tęsiasi judesys, rankos kyla į viršų. Iškvepiu, tiesiu nugarą, leidžiuosi žemyn. Įkvepiu, ištiesinu nugarą, iškvepiu, rankos ant žemės, dešinę koją traukiu atgal, kelis ant žemės, žemas įtupstas, įkvepiu. Iškvepiu rankos už nugaros, susipina pirštai, mentis į mentį. Atveriu krūtinės lastą, rankas, jeigu pavyksta, tolinu nuo sėdmenų, jeigu ne, palieku pakabintas. Aš jau šlapęs, tikiuosi ir jūs. Kvepuoju. Klubu vis senku žemyn. Darau daugiau erdvės plaučiams, kvepuodamas ir iškvepiu, atkabinu rankas, rankos ant takelio, dešinės kojos pirštais įsiremiu į takelį, pakeliu galinę koją, kairę statau prie dešinės. Vinyasa, žemo lenta, įkvepiu kobrą ir iškvepiu žemyn žiūrint iš. Dešinę pėdą statau tarp rankų, kairys kelis nuleistas ant žemės, žemas įtupstas įkvepiu. Iškvepiu rankos už nugaros, įsipina pirštai, mentis į mentį, atvedu rankas atgal, krūtinės lasta plati didelė. Žiūri į dangų, smakras šiek tiek pakeltas, bet galva neužlaužta. Kvepuoju per nosį, klubu vis senku žemyn. Atkabinu rankas, leidžiu krūtinės lastą žemyn, delnai ant kelio, dešinę koją prie kairės vinyasą. Kas kart parėję šioje apšilimo sekoje, kuri galbūt kažkam visai nebus apšilimos, o bus visiškai normali praktika, tai aš parėjęs mėgstu šiek tiek pravaikščioti žemyn žiūrinčiame šunie, pralankstyti kojas, noriu, kad apskritai seka būtų dinaminė, o ne tiek statinė, nors mes turime ir statiškų visai pozicijų. Pravaikštau, po to jau kulnus leidžiu žemyn. Na, visą tai, ką mes dabar darėme, buvo tik pauzelė nuo mūsų aukštos lentos pozicijos ir darbo rankoms. Įsipatoginame, klubai nenukritę, laikau 3, 2 ir 1. Guldau kulnus į dešinę pusę ant kilimėlio. Kairę ranką išvedu į dangų, atsiveriu per petį, šoninė lenta. Jeigu labai sunku, galiu sulenkti kairę koją, statyti priekį. Jeigu nėra per daug sunku, palieku ją prie dešinės, galiu kairę koją mėginti pakelti, jeigu man viskas labai lengva ir paprasta. Jeigu ne, tiesiog pasilieku šoninį lentoje. Kairė ranka leidžiasi ant žemės, kita pusė. Dabar matysit viską iškiau, dešinė ranka iškeliauja į priekį, abi dvi pėdos viena šalia kitos. Jeigu per sunku sulenktas statau į priekį, jeigu per lengva, dešinę koją pakeliu, laikau. Šoninė lenta nenumetu klubo.
Dešinę ranką leidžiu ant to kelio, dar kartelį kairė. Įkvepiu, atsiveriu. Leidžiu žemyn, iškvepiu. Dešinė. Įkvepiu. Iškvepiu. Viniesa. Aukšta lenta. Grįžtu į poziciją. Laikau. Laikau tris. Laikau du. Laikau vieną. Dešinę ranką leidžiu ant dilbę. Kairę ranką leidžiu ant dilbę. Delfinas. Pakaušis po truputėlį leidžiasi link tą kelio. Kojomis einu į priekį. O digikaulis į viršų. Laikau. Laikau tris. Laikau du. Laikau vieną. Kojomis grįžtu atgal. Dilbiai padėti. Darysiu šoninę lentą su dilbiais ant tą kelią. Kairės rankos dilbis pasisuka į vidų. Kairės kulnas leidžiasi į šoną. Dešinė ranka iškeliauja į dangų. Laikau tris. Laikau du. Laikau vieną. Dešinė ranka keičia kairę. Dešinė ranka statau ant tą kelią. Kairę ranką išvedu į dangų. Laikau tris. Du. Vieną. Iš kart kairį delną didu ant tą kelio, tam, kad sugrįžčiau į aukštą lentą ir žemyn žiūrinti šunį. Paskutinis, desertinis, bet tikrai nelengviausias. Dešinę koją keliu už nugaros, sulenkiu, iškvepinėju ir privedu prie dešinės alkūnės. Gražinu dešinę koją į žemyn žiūrinti šunį. Trikoja žemyn žiūrinti šuo. Dešinę koją dar kartą sulenkiu. Prie dešinės alkūnės laikau 3, 2, 1. Žemyn žiūrinti šuo su dešinė pakelta koja. Dešinę koją nuleidžiu prie kairės. Įkvepiu kairę koją keliu už nugaros. Lenkiu po savimi prie kairės alkūnės. Trikoja žemyn žiūrinti šuo. Ir prie alkūnės. Laikau 3, 2, 1. Kairė koja prie dešinės. Iškvepiu žemyn žiūrinti šuo. Aukšta lenta. Žemyn žiūrinti šuo. Aukšta lenta. Ir žemyn žiūrinti šuo. Pakartosim dar kartelį tą patį ir galite kartoti jūs namuose, ką mes darėme, antrą seriją abiem pusėm. Arba padaryti šitą sudėtingesnio. Tuo pačiu iššūkis savo pačiam. Dešinę koją keliu už nugaros. Lenkiu po savimi, vedu prie dešinės alkūnės. Kairį kulną guldau ant kelio ir kairę ranką išvedu į dangų. Kairė ranka danguje. Dešinys kelias prie alkūnės. Palaikau 3 sekundės. Leidžiu kairę ranką, pakeliu kulną. Gražinu dešinę prie kairės. Lygiai tas pats kitai pusiai. Privedu kairę kelį prie kairės alkūnės. Leidžiu dešinį kulną. Dešinė ranka į dangų. Laikau 3, 2, 1. Dešinė ranka ant tą kelio. Kairė koja prie dešinės žemyn žiūrinti šuo arba dar paraplaukiu per viniesą. Aukšta lenta. Žema lenta. Paguldau krūtinės lastą. 5 krūtinės pakilimai į viršų. Mano nugara jau apšilusi. Jūsų manau taip pat. Dėl skanesnio pakelimo nugaros, jeigu tik tai jaučiatės, kad apšilat, rankas galite nuvesti nuo tą kelio. Alkūnės sulenktos, pakelimas bus šiek tiek didesnis. Iš pečių juostos, įkvepiu tiesiu nuo alkūnės, krūtinės lastą keliu aukštyn, iškvepiu. Įkvepiu. Iškvepiu. Įkvepiu. Iškvepiu. Įkvepiu. Ir iškvepiu. Rankos keliauja už nugaros. Susipina pirštai. Rankos padėtos ant sėdmenų. Pėdos suglaustas. Sėdmenys dirbtinai neįtempiami. Kelsim krūtinės lastą ir svarbiausiai atvedinėsim pečius į šonus. Įkvepiu keliu. Iškvepiu leidžiu. Jeigu pavyksta atitolinti rankas nuo sėdmenų, tai ir padarom. Ištiesinam prie alkūnės. Įkvepiam kylam. Iškvepiam leidžiamės. 5. 4.
3. 2. Ir 1. Atkabinu rankas, rankos po pėtimis, įkvepiu, įeinu į gerą aukštyn žiūrintį šunį arba kobrą, iškvepiu žemyn žiūrintį šuo. Keliai leidžiasi ant kelio, atsisėdu ir kūno svorį pernešu ant dešinio sėdmens, tam, kad galėčiau ištraukti kairę koją ir ją užpinti už dešinės. Tvistą darysiu į kairę pusę. Aš mėgstu apsikabinti, bet galite įstatyti ranką, jeigu tai jums patogiau. Aš apsikabinu, kairę ranką užsuku už nugaros, įkvepiu per centrą ir tik su iškvėpimu suksas į kairę pusę. Įkvepiu. Iškvepiu. Ir pasižiūriu, kas vyksta mano kairėje. Laikau 3. 2 per kiekvieną iškvėpimą, galbūt keletą milimetrų dar pasisuku. Ir 1. Gražinu kūną į centrą, vieną kartą šiek tiek nusilenkiu priešingai pusiai, sukeičiu kojų sukabinimą, lygiai tas pats, apsikabinu, dešinė ranka už nugaros, įkvepiu per centrą ir su iškvepimu sukuosi į dešinę pusę. Laikau 3, 2, 1. Gražinu kūną į centrą. Išpinu kojas. Priartinu kelius arčiau savęs, ištiesinu nugarą. Spustelinu šiek tiek per klubus. Kojomis nueinu į priekį. Atsigulu ant nugaros. Keliai sulenkti. Rankos šalia klubų. Labai lengvai žiūrėdamas tiesi priekį savęs. Suaktyvinu pilvą. Šiek tiek patiešiam pilvui, pilvo preso jau skirtas pratimas. Sulenkinėju krūtinės lastą. Priklausomai nuo jūsų pasirengimo 10, 20 ar 30 kartų. Nu, aš padarysiu dabar dar 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Nuo šios akimirkos galite tęsti savo pilvo preso dar 3-4 pratimus. Ar tai būtų į šoną skirti pratimai, ar jogų dviratis, jūs pasirenkate, kas jums patogiau, bet aš šioje vietoje dažniausiai darau stop ir einu tęsti savo sekos. Tai yra mano toks ilgas apšilimas. O jeigu nebenorite nieko daryti, ištiesat kojas, paguldot rankas ir pailsit. Ilsitės neilgai, tam, kad neužmigtumėt, kūnas tikrai sušilo, sustiprėjo ir pavargo. Gulime kokias 3-4 minutės ir keliaujame dirbti darbų, jeigu tokių yra, arba tiesiog švęsti gyvenimą. Tiek šiandien, šį rytą su manimi.